Filmų gerbėjai, noriu labai pagirti vieną underrated danų animacinį filmuką Languotasis Ninja Misija Tailande. Prieš galvojant, jog filmukas yra skirtas jauniems žmonėms, tai iškart pasakysiu, jog ne, yra ir juodo humoro, ir daug relatable bairių suaugusiems žmonėms, ir man pačiam jis tiko. Dėl ko sakau, kad underrated, dėl to, kad aš apie šitą filmuką nieko nesu girdėjęs prieš tai, ir dabar jau teko pažiūrėti tiek pirmąją, tiek antrąją dalį, ir man jos abi nuoširdžiai patiko. Tai yra nuotykių veiksmo filmukas, kuris turi labai unikalų animacinį stilių, kuris nostalgiškai man priminė senus filmukus. Pats filmukas yra apie ninja, kuris įsikūnyja į ninzės žaislą. O žaislus gamino išnaudojami vaikai fabrike ir vieną iš tų vaikų užmušė. Ir įsikūnijęs ninzė norėjo atkeršyti už žmogžudystę. Ninzė susirado savo kažkokį random partnerį paauglį, kurio šeima man realiai buvo įkyri, bet gal tai ir privertė įžiūrėti visą šitą filmuką. Ir jie kartu bendrom jėgom norėjo sugadinti tam kenkėjų gyvenimą. Nenoriu aš nieko per daug spoilinti, bet reikia omeny tam, kad suprasti, kas vyksta antroje dalyje, reikia pažiūrėti ir pirmąją. Stiprioji filmuko pusė man buvo unikalūs ir įdomūs veikėjai, kurie turi labai daug išskirtinumų ir būtent tai mane privertė kartais juos mėgti. O kartais nekesti. Vienintelis man minusas, kad filmuko įgarsinimas netoks geras kaip amerikietiškų filmukų. Galbūt nes tai yra danų filmukas ir visko gal nepavyko sklandžiai įgarsinti. Nežinau, gal kai išeis į kino teatrus, lietuviškas įgarsinimas bus geresnis. Iš filmuko tikrai yra ką pasimti, o jis pasirodys jau rugpjūčio 26 kinuose, o kino teatre pasaka su kodoku Panama bus taikoma nuolaida. Nepamirškite iki kol išeis peržiūrėti ir pirmąją dalį.